6 ryto, kėliausi 5:30, pabandžiau biškį keisti taktiką, kad anksti išvažiuoti, tai nebus taip karšta. Bet miegojau mažai, kažkaip sunkiai miegojosi, nežinau kas buvo. Nors atrodo, turėčiau lengvai miegot kaip lapas, bet šiandien sunkiai buvo. Nors ir užsidėjau ausų kamštukus dėl bangų, bet vis tiek. Nu nieko, įsivažiuosim. Patinka man tie krabai. Sunkiai matomi. O tas greitesnis. Kai jaunas yra, matau krabas, tai tas lūkštas toks jo labai skaidrus. Jis sunkiai pastebimas. Paskui jis jau kaip biškį brandesnis, jo visas kiautas tampa tamsesnis ir tada ir lėtesnis jis tampa. O čia šis mažylis va. Kasasi. Jo, paskui jau tie su kietu kiautu, tai jau netokia greitė. Eisiu dabar jau šiuo nusimaudyt. Viską susipakavau. Viską pasiruošęs. Beliko tik nusimaudyt. Kol dar nėra milijono žmonių aplinkui. Ir tiesa, juodas, juodas. Atrodo lyg nuvalytas, nublizgintas. Čia tiesiog drėgmė. Tai arčiausiai kiek va buvo banga užnešus, tai va čia. Įsivaizduokit, visai šalia palapinės. Lembački, ant ribos pasistačiau. Nu, aišku, nebūtų nieko atsitikę, bet, nu, jau nelabai smagu. Esu panašią situaciją turėjęs Dunojuje. Tai atsimenu Dunojui. Nu, ta prasme, Dunojus kilnojasi. Ten bangų nėra, bet jisai kilnojasi. Dėl užtvankų. Arba liučių. Tai aš tada atsimenu, šitų šonų nebuvau įsitempęs. Tai iki mano juodo gal kiek va 15-20 cm vanduo jau krantas buvo. Kažkas tokio. Tai pakyla. Ten labai greitai kažkaip kilnodavosi, nes šalia užtvankos paskui vėl po truputį nusileisdavo. Tai žinokit, jausmelis toksai nelabai malonus, kai aš ten galiu, montuoju vlogą, o čia nice Dunojus vaikšto. Nu, išbando mačetę. Ant kranto radau. Pats viduriukas, kur turėtų būti kaip ir kokoso pienas skystis. Gerai, kokoso per pusę šauna. Kam kokoso. Geras. Bet esmė, kad vietiniai nevalgo šito, jie valgo tuos žolius didelius. Iš jų geria skysti ir vidų valgo, bet vidus labai minkštas toksai. Kaip pudingas vos net tenais. O šitai jie net nevertina kokoso, jie šitą kokosą naudoti kaip drožlės, maistui pagražinti, bet jo, kaip valgių tai nenaudoja, jiems čia tipo nelygis. Nežinau, mes pripratę.
Na, gal kaip pusryčiam kokosas biški per sunkus maistas, bet gal susitvarkysiu. Dar iššoviau 2 bananus ir kakavos. O dabar tolumoje, va tą kalvą, reikės man pereiti. Jo, čia vėl bus reikalų. Gerai, kad debesuota. Tai važiuosi, ar čia pupsėsi man iš galo? Jo, čia bus reikalų. Nu, bet kaip nors. Vandens turiu. Dar reiks surast kalio ir magnio nusipirkti. O čia tai gyvenimas. National Geography. Važiuoju, žiūriu per Google Maps'ą kažkoks lankytinas taškas. Galvoju, reik pasižiūrėti. Ir o, akmenėlis. Nu, galvoju, šitas vertas drono kadrų. Neblogai pavyko suskraidyti. Jei kam įdomu, tai vadinasi Tihang. Tihang Stone Beach. Not busy. Jo. Šiaip galvoju, ateityje nusipirkti FPV droną. Tikrai būtų smagu išmokti. Bet tik tais problema, kad jie gan griozdiški yra, nes ten akiniai, pats dronas, baterijos, pultas, ten visas lagaminas susideda, tai į kelionę sunkiai, ypatingai va su dviračiu. Taip, jeigu kažkur va keliaujant PVZ kaip buvo Čilėje, tai tikrai pasimčiau, nes nu aplink tokį akmenėlį taip galima gražiai suskraidyti su tuo FPV ir šiaip. Visai kitų rakursų galima pasižiūrėti visą mūsų pasaulį. Skirčiau pastangų gerai išmokti, taip siu. Nu, bet čia ateityje. Dabar kol kas kelionė, aš pilnai patenkintas DJI Mavic Air 2. Kokybės man užtenka, 4K drąsiai čia jisai traukia, mano šiaip video būna HD.
gal norėčiau ir 4K, bet dėl kelimo į YouTube'ą. Vengiu to, nes automatiškai failas gaunasi vos ne dvigubai daugiau užima, daugiau gigų, daugiau laiko laukti ir panašiai. Tai dėl to riboju save ir naudoju HD formatą, bet pavyzdžiui visi mano drono kadrai yra 4K, bet vis tiek aš juos surendinu ant HD. Tai biški praranda tos kokybės, bet pačio valdymo, baterijos, tai man pilnai to dronelio užtenka, tai nemanau, kad kažką ateityje labai keisiu. Bet FPV toksai kaip papildomas hobis, tai norėčiau išmokti ir savo turėti. Nu gal kada, kokia kelionė? Palsėjom biškį, paskraidėm, dabar laikas skrist su dviračiu. Žemyn arba aukštyn. Tai mano kalniukas. Pit stopas. Energijos. Taip gerai, kai kojas dabar ore kabo biški. Atpalaiduoties. Tai laukia 13 km ir 450 m sukilimas. Bus ką veikti. Net ir vištos taip sako. Kas stebėjot iš jūsų Skandinavijos kelionė, tai ten mano stipriausia viršūnė buvo Dalsnyba. Per 21 km aš sukilau 2220 m ir tą padariau non-stop. Jo, visiškai be sustojimo, per 3 valandas 17 minučių. Dviratį svėrė panašiai, bet Dalsnyba biški gal skiriasi, apskritai Europos keliai skiriasi nuo Indonezijos, nes čia tai tie keliai belia kaip šauna į dangų. Ir viskas, jie čia tų procentų neskaičiuoja ir nieko neskaičiuoja. Europoje vis tiek stengiamasi tuos kelius tenais daryti, ten iki 12%, iki 10%. Tiesiog daugiau zigzaguoja. Čia tai reik nutiesti ir šauna 17% į dangų. Tai iš tos pusės čia yra sunkiau, kai kuriais atvejais. Plus klimatas irgi duoda savo. Tai dabar pasiimsiu ledą, kad biškį atsigauti. Gal dar pasiimsiu kažką. Reikia kokią skirti bent 10-15 minučių, taip pilnai atgaut kvapą ir tada po truputį puškuosime virš. Tai čia tokia bus paskutinė perėja šiandien, paskui jau bus lengviau. Tenais jau daug bus leidimusi iš to miško ir vėl grįšim prie pakrantės.
Ok. Di sini ya? Oke. Untuk kenang-kenangan. Oke. Nah, ayo, kasih. Oke, thank you. Ciao. Nežinau, ką jis veiks su tuo selfiu. Wow. Čiau. Dabar. Kie aurė. Nu, gaziuko. Nu, biškį pasibėgėjom. Užsidėjau 13 km, jau yra 11. Hi. Okay, gerai. Bet tuoj bus sunku. Nu, pasibėgėjom. 10 kilų. Good. Let's go. O, blamba. Čia tokio lengvai nepaimsiu. Vsio, batai. Po truputį. Po truputį. Pusė dviejų, laiko turiu. Kam čia tą širdį dubasinti? Galima ir per porą valandų veikti šitą viršūnę. Paskui biškį bus lengviau. Plius užtaikiau nuo karščio. Pusė dviejų. Pats pikas. Well done. Bet pavėsiukai va gelbėja. Ypatingai kaip prie žolės arčiau prieini, tai iš jūsų biškį daugiau tokios gaivos ateina. Nes kaip ir minėjau, asfaltas realiai niekad netviesta. Dieną ant saulės 35-39, naktimis 24. Tai kuris tau atvies? Tai jeigu čia tarkime būtų kelias, nežinau, žolė kokia, tai jau būtų kur kas vėsiau minti. Aišku, sunkiau. Asfaltu tai lengva minti sąlyginai, bet karštis net jaučiasi, kaip eina iš po pačios mušo. Neblogai sekas, 5-4 liko. Pradžiai buvo labai sunku, paskui tokios kalvelės prasidėjo žemyn aukštyn, tai pagavau pagreitį. Bet dar puškuosiu. Va čia vietiniai pakvietė kavytės. Very hot. Lituanija. You know? Lituanija. Europe.
You heard it? Yeah. Yeah. Baltic countries. Visos jau užspazmausios. Po šito kalno bus vaistinė. Nice. Yeah. Thanks. Local ice cream. Ini yang enak. Apa yang enak? Delicious. Delicious. I think I will be enough with this one. cut here. Okay. Gelbėjo mane vietiniai. I can show you on the map my country. Yeah. Okay, we can take selfie. Yeah. Thank cool. You, thank you. You're welcome. Smoke? Mm-mm. No. Mm-mm. Ini apa from Krui? Krui. Mm-hmm. Yeah. I started my trip from Jakarta. Jakarta? Yeah. First day Jakarta and then all around Sumatra by bike. By bike? Yes. Vehicle. Yeah. Your friend? Hmm? Solo. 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 No friends. What is the day today? Hari ini apa? Kamis itu apa ya? Wednesday. Wednesday. Yeah. Oh, okay. I don't know even. So you're living here with your family? This is your house. Wow! Eina savo, taip gerai. Porą to ledo suvalgiu, iš kartą atsigavau. Žiūri, debesis ateina, sakau, lietaus ateina. Jo, sako, tai lik čia. Ne, sakau. Meldžiau lietaus, kad tik tais pradėtų lyti ir sakau, dabar kaip tik debesis, sakau, nepraleisiu tokios progos. Tai va, jau. Šlaputėlis. Taip gerai. Uhu. Eina savo. Turbūt tik tropikuose galima taip lietu mėgautis, nes vis tiek, pavyzdžiui, kokioje Lietuvoj, kad ir labai karšta ir pradeda lyti, vis tiek jau taip vėsoka. O čia taip perfect. Perfect. Iš karto antras kvėpavimas įsijungia. Liko 2-3 kilometrai ir prasidės po truputį leidimasis. Oi, pasika. Super. Bet čia gal greit ir praeis, o gal ir ne. Koks skirtumas. Nu, savo prieš nakvynę jau galėtų kaip ir aprimti. Bet iki nakvynės dar 3 valandos. Biškiai atsargiau važiuoti reikia, nes gali ir paslyst. Visas kiauras. Super.
Džiavinau visą dieną rankšluostį, dabar vėl šlapęs. Bet iš kitos pusės gal ir gerai, nes aš jį išploviau vandeninę, tai sūriu vandeniu ploviau. Tai dabar bus jau tikrai gerai išplautas. Ekstrymas. Neprasilenkia. Ar kas čia? Neužvažiuoja. Nu varyk, Daumara. Nu žodžiu, lėkiu. Nu viskas, kilpelė pravažiuota sėkmingai. Turim sukilimo 1124. Ir dabar prie Manolo tilto. Čia panašu, kad buvo reikalų jį nutiesti, jeigu čia taip aplinkui apie skaldyta. Pasistengė dėl šito kelio. Gerai, aš neužsibūnu. Varom prie vandenyno. Tu esi čia ne šalia bus. Tadam, tenais vandenynas. Ir debesys. O aš čia suradau tokią vietinę. Čia visas restoranas, pažiūrėkit, kiek stalų tenais ir tenais viduj. Pristatyta virtuvė, trys vyrukai, pamatė mane, išsišėpė iki pat ausų. Sako, turist. Jo, sakau. Šiaip smagu, kai čia labai retas žodis turist, kuris man visai patinka, bet čia vadina bulė. Bulė tai baltaodis arba šiaip turistas. Man kažkaip negražiai skamba bulė. Tai... Ok, pavalgysim. Įveikus dar vieną perėjo. Įdomu, kiek čia jų bus. Manau bus. Bet... ryšys tai ne pats geriausias 3G. Prieš tai iš viso edžas buvo. Bet spėjau susirasti vaistinę, tai va, už 3, beveik 4 km. Tai užsuksim ten pasim magnio ir kalio. Tikiuosi turės. Ir dar gal pavažiuosim, nežinau, šiaip būtų visai fainai turėti kažkur ryšį, nes čia matau, kad ne pyragai. Tokia kuklesnė pakrantė, ta prasme, mažiau gyvenviečių, tai gal ir bokštų nėra. Nu va, čia ta vištiena, ar čia sriuba vištienos, agurkas, tas veganiška čia riešutų patiekalas, čili, ir ryžių kaip trim žmonėm. Pavalgiau, bet taip aštriai padarė, nors sakiau no spice. Jie tik nori, jie girdi, ką jie nori girdėti. Jie išgirsta spice, tai jie ir daro spice, o kad pirmas žodis no, tai nelabai jiems. Reikia jų kalbą išmokti no spice, pasakyti please no spice. Nes kitaip čia aš pražūsiu, nes nu realiai višta, tai man vos suvalgoma buvo. Aišku, gerai, tik 20 tūkstančių kainavo, tai kas yra apie euras... 20, kažkas tokio, euras 5. Kalbant apie pinigus, tai dabar pasižiūrėjau, kad piniginė jau kaip ir tuščia. Tai
Išsitraukiau vėl kupiūrų iš tašės, nes išskaidžiau pinigus po tašės, kad būtų tiesiog saugiau. Tai dabar įsidėjau milijoną į piniginę, kas yra apie 60 eurų. Tai va, šiandien dienos pabaigoje tą padariau. Tai va, bus įdomu pasižiūrėti, kiek to milijono rupijų užtenka. Bet šiaip galima ir paskaičiuoti. Jeigu imam maistą vidurkį, kad aš valgau du kartus kažkur va taip, tai pavalgymas gaunasi apie kokią 5 štukų. Imkime vidurkį, nes va kai kur 20 tūkstančių, kai kur 130 tūkstančių. Nu tai vidurkį imam kokią 50 gal tūkstančių. Visai optimalu. Kas yra 3 eurai. Nu tai va, 2 pavalgymai 6 eurai. Ir tada aš stoju kokius 2-3 kartus į parduotuvę nusipirkti atsigerti ir dar kažko. Kas gaunasi bendroji sumo irgi apie 100 tūkstančių, tai dar 6 eurai. Nu taip man taip grubiai dienai 12 eurų gaunasi čionais keliauti. Kas labiausiai apmaudu, kad čionais nėra geriamo vandens iš krano. Niekur tu realiai negausi. Nu, nebent va tai važiuosi pakrantį ir nuo viršūnės bėgs koks tai upelis ir tu čia griovy galėsi pasisemti. Bet net ir va pas Vytauto namuose, kur jau atrodo toksai tas pastatas naujas ir panašiai, bet irgi negeriamas vanduo iš krano. Visą laiką turi pirkti. O, vandenynas. Tuoj atvažiuosiu iki vaistinės. Tai tas vandens pirkimas man toks peilis. Nusiperk kitą butelį, susipili gertuves ir tą butelį į šiukšlių dėžę. Ir taip kokius 2 kartus per dieną. Tai jo, dėl vandenuko žiauriai liūdna, kad tokia yra situacija ir tu negali iš krano atsigerti. Negali niekur pasipildyti vandens, turi visur pirktą plastiką. O va, visos pašonės nušiukšlintos. Žiauru. Tai jo, o milijoną, manau, kokiom teoriškai 5 dienom turėtų užtekti, kas visai neblogai, 100 eurų 5 dienom, ne? Nes, nu, aišku, čia iškrito pinigų kelionės pradžiai, tai ten SIM kortelės pirkau, ten po milijoną sukrito, nepigiai tokių va smulkmenų sukrito tų pinigų, o dabar jau kaip ir rutina įsivažiavo. Nu va, radau. Vaistinė. MAF APAKA Apakah anda memeliki suplemen magnesium dan potasium. Ok. Nakvynės vieta. Ką tik buvo aplink mane koksai 15 vaikų. Eina savo, žinokit, ir tu čia statais palapinė aplink toje 15 vaikų, visi visko klausinėja, aišku, ne angliškai. Ir taip jau kaip visai ir norėtųsi, kad jie išeitų arba duotų erdvės, tai apspito viską. Tai aš pasistačiau ramiai palapinę, atsinešiau rastgalį ir atsisėdau pasiėmęs telefoną, nes žinau, kad jeigu pradėsiu dar čia kraustyti dviratį, tai tikrai čia jie niekad neišvažiuos. Bet va, jau ir išrūko. Blemočki. Blema sakė, gali čionais banga ateiti iki šito lygio. Tai nežinau, seksiu vandenyną, ar tikrai čia ateisi iki tiek. Jeigu ką, tai trauksiu polapinę biškį toliau. O dėl vitaminų papildų gavau kažką, bet nieko įspūdingo. Ten nelabai, kai jie turėjo kažkoks B.com C, vitaminas B kompleksas C, nikotinamidas, kažkoks acidas, šitą vieną ir kitą.
Irgi kažkoks multivitaminai, mineral, zinc. Nu, sakė po vieną į dieną, tai šausiu ir to ir to. Bandysiu, žiūrėsiu. Gal vis, aišku, geriau negu nieko. Pradėjo ten klausinėti Instagramą, TikToką, kažką turi. Aišku, kad tik greičiau atsimuilintų vaikai. Ne, ne, sakau, nieko neturiu, tik su draugais susirašau ir viskas. Šiaip faina vieta, įdomus medžiai. Visa linija. Bet va, matot, kaip tokie purslai eina nuo vandenyno. Tai va, čia jie labai apsineša ir viskas paskui drėgna būna. Todėl palapinė kampus, tačiau nes vėjas iš ten, tai iš šono pus palapinės, o pats galėsiu pusiau prasisegęs miegoti ir gal turėsiu oro. Va čia labai gerai matosi. Va, kaip eina nuo vandenyno. Čia net ne purslai, tokia drėgmė tiesiog suri. Ir viskai neaplimpa. Nosis kaip bomžo. Pasitepsiu dar, kremu nuo saulės turėtų padėti. O ranka va. Tos pūslės susijungia mažosios ir tapo viena didelė pūslė. Nežinau, gal reikės pradurti ir išleisti tą skystį. Matysi. Bet nieko neskauda jau. Ta prasme, rankos jau viskas ok. Tiesiog tos pūslės jį užšoko. Nosis va jaučiasi. O dabar ką? Susidėtų daiktus, varau įsimaudyti ir pakrisiu į palapinę. Šiandien įdomi dienelė buvo, tas lietus davė tokio antrą krepavimo. Matysim kaip rytoj. Čia kiekviena diena nauja diena. Tai va, dar ateina šiandien jaunimo pas mane. Dar bus bazariuko. Tai žodžiu, ačiū, kad buvot. Hai! Čia aišku fotkio atėjo. Bet šitie bent suaugę. Tie tai vaikai tai tokie nagli visai buvo. Hi. Hi. You speak English? No? No. Okay.